Sveiki! Ar kada pagalvojote, kaip būtų gerai prisidėti prie ateities kūrėjų ugdymo? Na, šįkart kaip tik apie tai ir pakalbėsime. Paaiškinsime, kaip paprastai ir svarbiausia prasmingai galima tapti FIRST robotikos organizacijos savanoriu. Iš esmės, parodysime visą kelią nuo pirmo smalsumo iki realių veiksmų, kurie įkvėpia jaunus talentus. Ši Margaret Mead citata, žinote, tai ne šiaip gražų žodžiai. Tai puikus priminimas apie galią, kurią turi kiekvienas iš mūsų. Būtent tokios atsidavusių žmonių grupės, kaip FIRST savanoriai, ir yra tas variklis, kuris realiai keičia pasaulį. O dabar nuo įkvėpiančių žodžių pereikime prie faktų. Ir jie kalba patys už save. Šioje skaidrėje matome ne tik statistiką, čia matome realūs pokyčiai. Tik įsivaizduokite, savanorio dėka net 81% daugiau jaunuolių pasirenka ateiti mokslo ir technologijų sritise. Tai reiškia, kad paskirtas laikas ir pasidalintos žinios tiesiogiai formuoja naujos kartos profesionalų kelią. Gerai, o dabar planas. Pirmiausia, pasinersime į tai, kokį neįtikėtiną poveikį daro savanoriai. Tada padėsime atrasti savo vietą, vaidmenį, kuris geriausiai tiktų. Apžvelgsime įvairias programas, tada žingsnis po žingsnio pereisime visą registracijos procesą ir galiausiai aptarsime mokymus, kad viskas būtų aišku. Pradėkime nuo esmės. Nors atrodo, kad viskas sukasi aplink robotus, tikrasis FIRST tikslas yra kur kas gilesnis. Kalba eina ne apie metalą ir laidus, kalba eina apie charakterio formavimą, apie įgūdžius, pasitikėjimą ir drąsą, kuriuos jauni žmonės nešasi su savimi visą gyvenimą. Ir kalbame ne apie kelias klases ar mokyklas. Poveikis yra tiesiog globalus. Pagalvokite, daugiau nei 655 000 jaunų žmonių kasmet. Tai juk visas miestas jaunų protų, kurių ateitį padeda kurti būtent savanoriai. Tai milžiniškas, įkvepiantis tinklas, kuriame vietos yra kiekvienam. Čia pats FIRST įkūrėjas Deanas Kimenas pasako viską. Robotai. Tai tik įrankis. Tikrasis rezultatas – jaunas žmogus, kuris išeina ne tik su techninėmis žiniomis, bet su vizija, pasitikėjimu ir tvirtu jausmu, kad ateitis yra jo rankose. Na gerai, nuo kodėl pereikime prie kaip. Greičiausiai kyla klausimas, o kur čia aš? Nesijaudinkite. Galimybių yra tiek daug, kad tikrai galima rasti savo tinkamiausią vietą, nepriklausomai nuo įgūdžių ar laiko, kurį galite skirti. Yra du pagrindiniai keliai ir kiekvienas gali rasti savo tinkamą. Galbūt norisi trumpos, bet intensyvaus veiksmo, pasikrauti energijos per vieną ar kelias dienas, tada renginio savanorystė kaip tik jums. O gal norisi matyti, kaip komanda auga ir tobulėja viso sezono metu, tada verta tapti treneriu ar mentoriumi. Tiesiog pagalvokite, kuris kelias skamba artimiau. Taigi, kurgi vyksta visa ši magija? Susipažinkime su pagrindinėmis FIRST programomis. Iš karto pamatysite, kokia įvairovė ir kur būtų galima pritaikyti savo jėgas. Kelionė prasideda su legendinėmis LEGO kaladėlėmis. FIRST LEGO League yra skirta patiems jauniausiamis, nuo 4 iki 16 metų. Per 3 etapus – Discover, Explore ir Challenge – vaikai žaisdami atranda mokslo ir technologijų pasaulį. Kylame laiptelio aukščiau – FIRST Tech Challenge. Čia 7-12 klasių moksleiviai jau neria į rimtesnius vandenis. Projektuoja, konstruoja ir programuoja sudėtingesnius robotus. Tai jau tikras inžinierinis iššūkis. Na ir pagaliau, karališkoji rungtis FIRST Robotics Competition, ne veltui vadinama proto sportu. Čia 9-12 klasių moksleiviai kuria tikrus pramoninio dydžio robotus. Ir tai ne tik apie inžineriją, tai visa verslo simulacija, reikalaujanti ir finansų planavimo, ir marketingo, ir žinoma, komandinės dvasios. Gerai, dabar svarbiausias klausimas – kaip tapti viso šito dalimi? Pereiname prie konkrečių veiksmų. Jokių spėlionių, tiesiog aiškus planas, kaip pradėti. Ir patikėkite, procesas yra stebėtinai paprastas ir greitas. Iš esmės, 4 žingsniai. Užsiregistruojate svetainėje robotidiada.org, pasirenkate renginį ir norimą vaidmenį, pateikėte reikiamus leidimus ir viskas. Belieka sulaukti koordinatoriaus patvirtinimo. O štai ir patarimas iš patirties. Būkite proaktyvūs. Nelaukite, kol su jumis susisieks. Kai jau pateikite paraišką, drąsiai rašykite vietiniams koordinatoriams. Prisistatykite, parodykite savo entuziazmą, patikėkite, tai tikrai padaro įspūdį. Sveikiname, paraiška patvirtinta.
Kas toliau? Dabar pasiruošimo etapas. Aptarsime mokymus ir reikalavimus, kurie užtikrina, kad kiekvienas savanoris jaustųsi užtikrintai, o vaikai būtų saugus. Viskas yra labai aiškiai apgalvota. Pirmiausia, bendri mokymai, kad susipažintumėte su FIRST kultūra. Antra, mokymai pritaikyti būtent jūsų pasirinktam vaidmeniui ir, kas be galo svarbu, jaunimo apsaugos programos patikra. Saugumas čia absoliutus prioritetas. Ir visa tai susiveda į šias 6 vertybės, kurios yra tikrasis FIRST bendruomenės kodas. Tai daugiau nei taisyklės, tai tiesiog DNR. Atradimas, inovacijos, poveikis, komandinis darbas, įtrauktis ir be abejo smagumas. Tai principai, kuriais visi gyvena kiekvieną akimirką. Dabar, kai žinome viską, lieka vienintelis klausimas. Ar esate pasirengę tapti pokyčio dalimi? Ar norite įkvėpti tuos, kurie kurs mūsų visų ateitį? Pirmasis žingsnis – jūsų. Imkitės jo.